Istorinis momentas, jaudulys beprotiškas, ar jūs užuodžiate vyrišką kvapą, tai yra neįtikėtina, nes tobulai netobula laidoje pirmą kartą ant šios sofutės gražios, tai sėdi vyras ir ne bet koks. Gediminas Žilinskas. Labas. Labas, Indrė. Tikiuosi, kvapas nėra blogas ir jisai... Geras. Nes, ta prasme, okay, labai malonu. Kas aš negraži, Gediminai. Moteris girdi savaip, tu žinai, tu sakai vieną, moteris girdi tai, ką nori išgirsti. Man sakai, žertva, tu negraži, aš tavęs nesiku. Pasaky, jo, kaip tu sakai. Taip, ne, iš tikrųjų, tiesą sakant, taip buvo. Tokius, kai modelis sako, ne, mano tik tas kampas geras, ar man tinka tik taip. Tu padarai taip, taip ir po to, žinai, pakeiti šukuosiną, sklastymą į kitą pusę, rakursą, apšvietimą padarai. Ir jisai pasižiūri, o ir taip man tinka. Ir po to tu pamatai, kad nuo tos dienos žmogus tik taip ir nešioja, ir tik taip fotinas. Jis atranda savo kitas pusės. Tai iš tikrųjų jų yra daugiau negu viena, ir galima savo kampų daugiau rasti fainų, bet esmė yra ta, kad mes jau užsiciklinam ties vienu gražiu savo kampu. Va čia aš esu toks, va ten kažkur giliai paveiksliukas yra. O visa kita teisiam pagal jį. Ir jeigu jis netitinka to, tada blogai. Nes esmė yra, kol tu esi ten berniukas, ar ne? Tu bėgi paskui tokį šaukiantį kažkokį išorinį grožį. Ir tau reikia, žinai, ir papukų, ir užpakaliukų, ir kaičių, ir tu visą laiką nori čiupinėti. Vėliau tu supranti, kad santykis ir pats bendravimas ir tas pats seksas vyksta su žmogum. Su juo žmogum, koks jis yra, kaip jis tave veda. Nes taip, nu, tu pasižiūrėjai, susižavėjai, taip toliau, bet jeigu, nu, žmogus... Jo, tažiūrėjai, supranti, esu fotografavęs moterį, vyresnę moterį, ne, kuri iš savęs buvo tokios charizmos. Ir tokia bomba, realiai bomba, kad tu, žinai, gali pasakyti, atsiduočiau nedraugavęs. Supranti, ką turiu meni, nes žmogus ne, aš ne, su tokio stipria energetika. Taip, kur trykšta. Ir jinai tą supranta apie seksą taip viską gerai, kad, nu, supranti, kad, nu, ten tu supranti, kad va, čia tai būtų buvau.